2005 metais, lapkričio 10 dieną, buvo įregistruota ir įsteigta viešoji įstaiga Vilties Vyrinėliai. Šita įstaiga yra skirta socialinės rizikos grupės šeimų vaikams, probleminių šeimų vaikams, kurie gyvena Žemaičių Kalvarijos seniūnijoje. Šita įstaiga, o kitaip tariant, vaikų ir jaunimo centras įsikūrė todėl, kad dirbant su tais vaikais buvo stebėta ir matoma, kad išties tiem vaikam reikia šilumos, išskirtinio dėmesio ir sudaryti galimybės tiesiog išsiskleisti kaip asmenybė, parodyti, kad jie nors ir sunkiai gyvenantis, sunkiose sąlygose būnantis, jie gali būti geri, geresni, geriausi. Dėkojame visiems, tiem, kurie padeda, kurie ateina kasdien dirbti, tiem, kurie remia per atstumą, kurie išties remia finansiškai. Aš pirmiau. Aš trauksiu. Dabar vėl.
va tokį galą išliuvelt arba tokių ir į vidų susukt kažkaip tai, kad pažiūrė kaip. Dulka! Čia būna dėl. Jo, jo, taip. Lygų 90 ir tada jau parašom, kiek jau per mėnesį išleido cigaretės. Kiek litų? 90. Ir nepamirškim litų. Lt. Ir dabar sakėm, dar paskaičiuosim per 5 metus. Nu, jeigu tu nori, galima ir šitai išsitarėm. Iš dienų skaičiaus. Gavom kiek dienų? 1825 dienas. Ir dabar sudaugok iš 3. Kiek gausim? Iš 5. Iš 5 tūkstančių. Ir dabar, vaikai, mes čia apačioj ir nupiešim dar, ko tokio būtų galima, gal būtų galima nupirkt, atsisakius cigarečių. Va, iš tos pinigėlius. Aš dabar padarysiu, mes bendrą darbą. Nu tai aišku, kad bendrą. Nupiešim čia tik sistemą, padėsim lygų ir nupiešim dar. Taip. Būtent va taip ir darysim. Ir aš prašom dar ne vienas. Mes Kristo neturėm čia. Galima vaikai nusipirkti ir sportbačių. Ir ko dar, ko jūs labai, sakykim, norėtumėt. Ir telefonas ne vienas išeitų. Ne? Naujas telefonas tikrai ne vienas. Gal ne 10, bet jau... Gal milijonas. Tikrai. Kompiuterį. Televizorių būtų galima. Įsivaizduokit, turėdamas 11 tūkstančių, žmogus gali būti